Sveiki, brangų žiūrovai, Brūzų Rupukovskio podcastas, vėl eterija. Šiandien pakalbėsime viešoje dalyje apie Karalius Mindaugo taurę, o patronams skirtam turnyre pasižiūrėsime į Eurobasketą. Didžiausias metų renginys krepšinio šiais metais rudenį. Mes pasižiūrėsime į rinktinės, pasižiūrėsime, kas žais, kas nežais, pabandysim šiek tiek paprognozuoti, pasižiūrėti. Toks ankstyvas žvilgsnis. Ankstyvokas šiek tiek, bet šiaip bus įdomu, mes dar po to grįšim vis tiek prie tų reikalų. Dabar taip labai iš toli, bet turėtų būti visai įdomu. Ir dar ką norim primint, kas matėt, primint, kas nematėt, panonsuoti, kad turim naują paslaugą, kaip naują tierą, ne, 3 eurai. Tie, kurie remia 3 eurus, gauna Brūzų analizės, kurios iki šiol buvo nemokamos, bet jau šeštadienį matėm su Matu Buzeliu video yra prieinamas tik 3 euro patronam. Tai jeigu esate 3 euro patronai, matote, ne, tapkite 3 euro patronais. Manau, realiai tie, kas remia 2, tai tiesiog labai lengvai gali persimės ant 3, čia praktiškai tas už tą patį, bet gauna daugiau. Jo, ir plus, sakau, dabar kiekvieną savaitę bus, tai jau šią savaitę irgi kažką pamatysit, trečiadienį, kokį ketvirtadienį tikrai kažką išmėsiu. Tai va, tai dar labiau apsimoko, o šią savaitę pristatysim naują tierą, tokį įdomesnį, kurio dar nebuvo, ir pažiūrėsim, jums patiks ar ne, manau, kad sulauks intrigos, tai palaukit šiek tiek ir pamatysit dar vieną naują dalyką. Gerai, keliaujam prie tai, kas vyko savaitgalį. Savaitgalį visai įdomus dalykai vyko pas mūsų vietiniam fronte, Karalius Mindaugo taurės ketvirtfinalio atsakomosios rungtynės. Eikim iš eilės, Rytas nugalėjo Dzūkiją. Ten labai daug nėra ką kalbėti, Rytas užtikrintai susitvarkė su savo užduotim ir užtikrintai žengė į Karalius Mindaugo taurės finalinį ketvirtą, kaip Remigijus Milašius mėgsta sakyti, Mindaugo Karalius taurės finalinį ketvirtą žengė. Yeah. Vėl 14 taškų pergalė, pirmajame mačiu irgi 14 taškų laimėta. Jo, labai viskas ten pakankamai lengvai. Rytas žaidė tą savo oronę gan krepšinį tokį, to ryto arenai, kai viskas krenta lankai, susirenka visus metimus ir toks lengvas pasibėgiojimas pakankamai su Dzūkija. Gal taip, gal pradžioje ten buvo šiek tiek sunkiau, Dzūkija ten žaidė labai mažų penketų daug, jo man tas penktoje pozicijoje viską keitėsi, bet tame krepšinėje vis tiek Rytas parodė, kad gali žaisti geriau tos mismečius įžaidė, ypatingai patiko Laisnerio žaidimas iš tos penktos pozicijos, ten viena labai gerą atkarpą sužaidė. Užsiminėdavo gerai pozicijas, prisimdavo, užsibaigdavo ir tik krepšio. Greitas, toks lengvas ryto žaidimas, didelis pasitikėjimas savimi ir na, tiesiog Rytas dabar yra kitoj, visi tokioj, sakykime, fiziniai ir psichologiniai būkliai, kad na, Dzūkija nelabai gali kažką čia sukurti tokios kažkokių tai sensacijų, sakykime. Tai, na, Lukauskis dar šiek tiek suspindėjo, gal ne skaičiais, bet keliais epizodais. Visada smagu stebėti Mindę, tiek metų taip juda dėjimas, blokas, ten labai gražus vienas buvo. Nu, žodžiu, atrodo, kad per tuos metus jis to atletiškumo nelabai prarado. Aš nežinau, ką jis vartoja, bet nu, jisai fantastinė turi atletinę būklę, būdamas 40-ties. Tai. Artūras Jomantas 30 minučių žaidė, panašu, kad Jomantas jau atsigavo visiškai po traumos, daugiausiai minučių, kiek yra žaidė šiame sezone. Ten viskas aišku, bet viskas labai neaišku buvo kitose rungtynėse, kur Lietkabelis susitiko su Neptūnu. Ir na, ten atmosfera buvo įelektrinta, kaip turi būti. Abi komandos buvo susikaušiusios, abi komandos buvo labai susikoncentravusios. Ir matėsi rungtynių pradžia, kad Lietkabelis buvo labai neužtikrinta savo veiksmais. Tokie perdimai, atrodo, jau sezono antra pusė, bet Gagičius duoda perdimą, Radičevičius į kitą pusę bėgo, kamuolys eina į autą. Vėliau Lietkabelis įsibėgėjo, turėjo ir 11 taškų pranašumą, atrodė, kad rungtynės uždarytos, bet Deividas Gailius yra neįmenama mislė panevėžiečiam, kuris eilė rungtynių ir eilė sezono pridaro daugiausiai problemų. Ypač Cido arenoje visą laiką, aš atsimenu, dar pats, kai dirbu Lietkabelį, visą laiką Gailius, jisai būdavo tas žmogus, kuris gali primesti 20 taškų, kuris tai padarydavo labai dažnai. Jam ten kažkaip patinka, nežinau, ta aikštelė, ta arena, kuri šiaip tokia nėra labai simpatiška su tuo, žinai, treku, bet Gailiui jinai labai patinka. Tai pats krepšinis įdomus šiaip buvo, iš tikrųjų, šiaip žiūrint Neptūną, na, pakankamai daro įspūdį, kaip ta komanda pasikeitė vos per keletą savaičių su Dainiu Adomaičiu. Dabar ta komanda žaidžia labai planuotai, labai aiškus akcentai, ką jie nori atakuoti. Iš tikrųjų, tose rungtynėse su Lietkabeliu matos gana gerai pasiruošė tiems step-outam. Visą laiką žaidimas į kampą, visą laiką ieškojimas metiko, vienas du perdavimai į kampą, iš ten, kur ateina paprastai pagalbinis gynėjas padėti. Ir dėl to Gailius nemažai tritaškių atsiminkim iš kampus. Nojus Mideikis ten viską sudūrė. 4 tritaškius susmeigė ir jeigu šiek tiek daugiau patirties būtų, galbūt būtų ten visai dar kitaip pasibaigę, nes iš tikrųjų tuo lemiamu momentu ten trūko Mideikio tritaškio.
trūko dar kelių. Žilionį iš pokrepšio pataikymo. Jo, Žilionį nelabai klojasi rungtynės. Nedaug ir trūko Neptūnui, kad jis galėtų perlaužtą mačą, bet Lietkabelis, na, susitvarkė iš tikrųjų. Čia šiaip realiai Lietkabelis parodė, kodėl jis yra tokiam lygiai. Ta prasme, vis tiek tas fiziškumas iš Europos turės atsineštas, ta patirtis, kurią susikupė per šitą sezoną, vis tiek leidžia tas svarbiausias minutės sužais gana drausmingai. Taip, kaip reikia jie sužaisti, nepasimeta ir su Neptūnu irgi. Buvo momentas, kai galėjo nulūžti, bet nenulūžo. Ir ką galima dar pasižiūrėti? Pasižiūrėti tai, kad vėl Vytenis Lipkevičius, 6 taškelį, bet 12 kovotų kamuolių, 17 naudingumo balų. Maldūnas, Lipkevičius ir Žemaitis, galima sakyti, 3 atsarginiai žaidėjai tapo raktiniai šiame mače. Džordžio Gagičius sunkiai labai atrodė, sinusitas palieka savo pėdsako, kaip bebūtų. Nebuvo geros kondicijos. Dovydas Giedraitis atrodo vis užtikrinčiau ir metimai užtikrinti postagerių, tarkim, ar ne, labai užtikrintai metą. Aš labai noriu, kad Giedraitis jisai agresyvėtų. Jis gali verštis, jis gali užsibaigti, jisai turi tokį pakankamai nestandartinį judesių arsenalą toks. Pakankamai sunkiai dengiamas, nelabai nuspėsi, ką jis darys su to kamuoliu, jis turi tą savybę. Ir kažkaip man norėtųsi šio daugiau agresyvumo, jau ten su Paryžium buvo agresyvesnis, aišku, ten sumėta dar tritaškius, bet norisi, kad testų, kad nebūtų tik tas pot-up metikas, žinai, jis tikrai turi galimybių rinkti taškus įvairiais būdais. Ir šiaip Neptūnas tikrai buvo pasiruošęs gerai, tam turėjo labai daug laiko, nes nuo rungtynių su Lietkabeliu rungtynių neturėjo. Tai 10 dienų galėjo tik tai tam ruoštis, tą daryti. Pagal visą formą, man atrodo, kad Edgarui Žilioniui labiausiai tą koroną smogė, kaip ir sakė Dainius Adomaitis po pirmo mačo, kad ten pulsas buvo užkilęs taip toliau. Tai matos, kad Žilionis yra prastos fizinės kondicijos ir greitos pražangos, tai nepataikymai iš pokrepšio, nuolatiniai vėlavimai. Mačiau po rungtynių Martynas Mažiką Instagram'e dalyjosi, kad this is not over. Nežinau, kas čia not over, ar čia tai bus amžinas karas. Čia gal tikisi LKL ketvirtfinalio, pusfinalio, ar ten dar kažko. Matyt, kad tikisi dėl medalio gal. Jo, ar ten vėl nežino. Labai realu, kad Lietkabelis, tarkim, gali Neptūną suteikti ketvirtfinalį. Neptūnas šiuo metu yra 7, gali drąsiai kilti 6 vietų, Lietkabelis gali likti 3. Tai bus reikalų, jeigu Neptūnas klius Lietkabelį, tai bus reikalų. Ir šitą komandą, aš manau, tik žais geriau su laiku. Tas pats Bontonas, tarkim, na, jo žaidimas gerėja, man įdomu, ką jie masto, bet iš tikrųjų, jeigu taip lyginsim su sezono pradžia, kai jis atvažiavo, koks jis buvo ir dabar, jisai žaidžia geriau gynyboje visų pirma, puolime irgi tie sprendimai gerėja, jis turi talento, jis perspektyvus pakankamai, jis gali verštis, jis yra gana atletiškas, tikrai žaidėjas, metimas neblogas ir matėm čia su Lietkabeliu vieną tokį svarbų gana tritaškį įmetę. Na, aš manau, kad sezono įgoje jis gali nukonkuruoti patį Mažeiką ir tapti jų startinio antrų numerių, kodėl ne, su Janavičiam. Ir galima turbūt suprasti Nenando Čanako tą tokį niūrų veidą spaudos konferencijai, nes rungtynės turbūt jis neturėtų būti patenkintas, lygiosiams baigėsi, bet iš esmės, jeigu tai būtų mačas ne KMT, Lietkabelis jį būtų pralaimėjęs, nes ten jau Neptūnas baudavo vardan baudavimo, šiaip būtų minusas, kaip jeigu be pasižiūrėjus. Ir šiaip, na, tu negali leisti varžovą mesti 50% tritaškių, beveik 14-30, pas Lietkabelis vėl neblogai metė, 11-29, 19 tritaškių prieš Paryžių, bet ne tas grajus, kokį nori žaisti Lietkabelis. Man vienas momentas su Lietkabeliu, dabar kai žiūriu ir į sezono galą, aš galvoju, ar nebus jiem problemų tokių, kad jie nėra labai universalūs gynyboje. Jie turi vos ne vieną gynybinę sistemą, kurią pastovai naudoja, tai yra stepautas. Ir jeigu varžovas gerai pasiruošė, ten stepautų būna visokių lygių, jie ten, tarkim, Čanakas gali agresyvesnį pataikyti ten pirmus du kelnius, kaip su Neptūnu vėliau šiek tiek jau nebe toks agresyvus, tas vadinamas short hedge stepautas, bet vis tiek ta pati gynybinė sistema, jeigu tu labai gerai pasiruoši, jeigu turi laiko tam dalyku pasiruoštų, gana, tu gali užatakuoti, kaip Neptūnas pakankamai sėkmingai tai darė. Žaidimas į kampą, tritaškiai, yra labai aiškios silpnosios vietos šito gynyboje ir na, būtų gerai, kad turėtų daugiau to pasirinkimo, kad tai galėtų būti daugiau gal susikeitimų gynamaisiais. Šiaip Lietkabelis šitą mačą labai gyvena iš antrų šansų, tai ypatingai tada, kai Neptūnas žaisdavo tai žemais penketais. Minėkis ketvirtoje pozicijoje. Jo, ja, nu, tai specialiai dėl to, kad užatakuotų tą stepautą, kad būtų kažkas kampe vis laikmetikas, kuris gali pataikyti.
bet gynybo kentėdavo. Vis tiek Maldūnas kiek kamuolių polime nusiemė ir buvo labai labai ryškus, ypatingai pirmajame kelnyje ir vėliau buvo ryškus. Na, Lietkabelis labai daug dviem centrai žaidžia, nes Reliko nebuvo. Nebuvo Reliko, taip. Ir, sakykime, dienos pabaigoje jiems tas pasiteisino vis tiek. Jie laimėjo tas lygiasias, kurių jiems reikėjo ir tikrai tie antri šansai labai prie to prisidėjo. Bet šiaip labai įdomus du ketvirtfinaliai, tarkim, Lietkabelio, okei, iškapė, kitas ketvirtfinalis Šiauliai. Laimėjo prieš Utenos Uni Club Casino Juventus 6 taškais, bendra pergalė yra 9 taškų skirtumai. Ir tai, kaip Šiauliai kontroliavo rungtynės nuo pat pradžių, daro įspūdį. Aš nežinau, aš tikėjausi visai kitaip. Juventusas labai stipriai ruošėsi tom rungtynėm, labai akcentavo ir taip toliau. Ten vėl matėm, buvo įelektrinta atmosfera, visi buvo tokie susikausti, bet Šiauliai išėjo laisvai, be Staniulio atvažiavo, be savo pagrindinio vidurio polėjo, bet sako, nėra problemos, yra Nemanija, bez Bradica, ką mes galim. Yra Nemanija, Sabeckis pataikė, Elmoras apskritai buvo nesulaikamas, pasiėmė ant savęs. Ir čia tas atvejas, kur Sireika galvoja, nu ką, nėra žaidėjo nieko, kažkas 35 minutės pabėgios, kažkas kaip, ir sugebėjo atsilaikyti prieš Juventusą, kuris turėjo pilną rotaciją, neskaitant Gecevičius. Jo, Juventusas atrodė labai pradžioje perdėgęs, ta prasme. Ir man toks klausimas kilo, ten Sireikos tas pasakymas apie tai, kad jie tikrai laimė šitą maršą. Čia nebuvo kažkoks toks šiek tiek žaidimas, žinant Urbaną ir žinant... Bet labai jau toli žiūrėjo, žinai. Juventuso psichologinė būklė linkus komandą labai užkaisti, žinai, ir galbūt ir matėm. Ir šitose rungtynėse pirmas kelinys, nu, tragiškai pradėtas ten 0-12. Matyt, kad tie plakatėliai rūbiniai, kaip supratau, nu, neprisidėjo prie... Jo, Martinas Gecevičius Delfi laidoje sakė, kad jie tą antraštę įsikirpo ir tai pasikabino rūbiniai. Na, tai turbūt nelabai veikia. Nesuveikė šį kartą, tai nežinau. Patys Šiauliai, vėlgi čia tas atvejs, kai atvežiuoji, tarkim, žaistas tokias rungtynės ir neturi svarbaus žaidėjo, tai šiek tiek nukrenta tas toks spaudimas, nes tu žinai, kad tu šiek tiek tokioje outsiderio pozicijoje, tu kaip ir neturi ko praras, toks šiek tiek yra, žinai, kad na, įtampos jautė Juventusas tikrai daugiau ir Šiauliai to pasinaudojo ir jau tikrai žaidė labai tokį lengvą, greitą krepšinį, vienas prieš vieną labai daug situacijų, vos tai gali bėgti, bėga ir man tai tik nustebino, kad na, Juventusas taip neišnaudojo savo pranašumų priekiniai linijai. Vis tiek turėjo ir Gusti, turėjo ir Peiną, turėjo dar ir Gigą, turėjo tų žmonių priekiniai linijai, bet visiškai neišnaudojo to pranašumo. Ir manau, kad tai buvo esminis momentas, kodėl jie pralaimėjo. Žiūrint paprastai, Tomas Lekūnas, manau, sudegė labiausiai. Jo pirmieji metimai, jeigu tu nepataikai iš pakrepšio, tai jau labai daug ką pasako. Pirmi keli pramesti iš pakrepšio, pats pirmas metimas iš vis nelietė lanko. Jo. Ten, man atrodo, gal lietė, bet trumpas buvo labai, jau ten labai prastas buvo metimas jo. Bendrai labai prastai, toliau pats rungtynių valdymas, nežinau. Ok, Patrikas Milleris prisirinko ten tų pražangų, ar ne, matom tokių, bet patys sprendimai ir kai kuris atvejs atrodė, kad visi nori spręsti po vieną. Ir jeigu Gintautas Matulis lemiamas rungtynėse žaidžia 30 minučių pelno 19 taškų, komandos, kaip sakyt, veteranas, simbolis ir taip toliau, jis yra geriausios komandos žaidėjas, nors Milleris ir Peinas uždirba turbūt tiek, kiek Matulis per kelis sezonus nesusirinka, per tris kokius, tai labai daug ką pasako, tai nu, nėra ne, ką. Per tris dar daugiau sakyčiau. Ta prasme, vienas jų, bet taip. Abudu paėmus, tai... Taip, abudu, tai ten kitos proporcijos, bet vienas tiek per... Tai šiaip Peinas gynyboje visiškai impotentiškas, kai galima sakyti taip, gynyboje absoliučiai nefunkcionuoja. Palime matėm, susimetė, tų balų susirinko, 16-18 kamuoliai. Susimetė tos pick and pop, žinai, taip. Realiai, aš kažkaip tikėjaus, nu Peinas vis tiek turi tą pranašumą, ne manė, bet bez Bradica pasirodo gali sustabdyti. Irgi Eurolygos žaidėjas buvo. Taip, ir Peinus, ir Gustys tragiškai ten išėjo apie nieką iš vis ir po to praktiškai nežaidė. Man atrodo, kad iš vis nežaidė. Gal... Jo, Gustys 8 minutės, viskas. Jis sužaidė tą pirmą kelinį ir viso gero. Tai, nežinau, Peinas, vėlgi, sakau, polime iš pick'em pop'o susirinko realiai. Ar tik krepšiais nieko ten labai nedominavo, nieko ten nesijautė nei to didelio spaudimo lentai. Bandė žaisti viens prieš vieną, atsimenu, prieš Danusevičių, negalėjo pasistumti, metė kažkokią nesąmonę, nepataikė į lanką. Apie gynybą, kaip ir minėjai, nu, nėra ką daug kalbėt, iš vis iškritęs iš medžio, žmogus savo idėjomis žaidžia dar vis, tai nežinau, man keista, kad vis tiek tokio patirtį turintis, Eurolygos patirtį turintis žaidėjas ir jeigu kalbama, kad jis tikrai motyvuotas, kad stengiasi, kad jam nėra nusispjaut, kad ten treniruojasi normaliai, per tiek laiko
kažkaip vis tiek neįsipaišė, vis dar atrodo, kad vis dar atrodo panašiai taip, kaip atvažiavo, realiai atrodo, kad nežaidęs metus krepšinio, žinai. Man atrodo, vėlgi mes galim drąsiai kelt klausimą, jeigu Urbanas nebūtų klubo prezidentas ir Utenos ten tarybos narys, aš sakyčiau, atleidžiam Urbaną, nes Juventusas pastaruosius 2 mėnesius labai prastai žaidžia. Tarkim, jie pralaimėjo viską, ką galėjo. Žiūrėkime atkarpą, Gruodį, pralaimėta Šiauliam KMT, pralaimėta Šiauliam LKL, pralaimėta Prienam, pralaimėta Žalgiriui, pralaimėta Lietkabeliui, pralaimėta dar kartą Šiauliam. Viskas pralaimėta. Kur reikėjo bent kažką pasimti. Realiai pralaimėti, okay, Žalgiriui, nu tebūnė, ar ne, Žalgiriui po pratesimo ten taip toliau, bet Lietkabeliui 17 taškų skirtumą nusileista, tam patiem Prienam pralaimėta išvyko ir pralaimėta Šiauliam serijoje dėl patekimų į finalinį ketvirtą, kur Šiauliai, nu būkim biedni, bet teisingi, nėra ta komanda, prieš kurią nu, prieš kurią pralaimėti Juventusui, nu, galima buvo. Vis dėlto Šiauliai, man tokia ekipa, kur, nu, neprognozuojama, jie nekontroliuoja žaidimo. Atsitiktiniai veiksmai, nematau jokio mačio kontroliavimo, matėm situaciją. Plius 12, minus 3, tada vėl jie sugeba šauti. Man Šiauliai nėra, man solidumo trūksta. Aš suprantu, ką tu sakai. Taip. Man irgi mintis ta, kad be geros gynybos tu negali laimėti kažkokių titulų ar dar kažko. Pripažinkim, Šiauliai yra aukščiau negu Juventusas, man atrodo, turnyrinė lentelė ten ketvirtoje vietoje. Taip. Tai nereikia taip nuvertinti, vėlgi jie turi šiaip gerus gynėjus, vėlgi Elmoras, tas pats Sabeckis, yra solidus atakų organizatoriai, ypatingai Elmoras, geras koreris LKL mesteliais. Tai yra, na, vis tiek jinai turi talento tą komandą. Dėl Urbano jis turi pasiteisinimą, sakykim, tokį, kad buvo tos traumos, žinai, kad negalėjo pilnai treniruotis, ką ir kalbėjau, ne po pirmojo pralaimėjimo tą patį kalbą, kad negali normaliai treniruotis 5 prieš 5, 3 prieš 3, 4 prieš 4. Nu, žinai, čia toks pasiteisinimas, maždaug, jeigu reikia rasti pasiteisinimą, tai galima jį visą laiką rasti, todėl nes kodėl Juventusas negalėtų registruoti kažko iš NKL, jeigu jam taip reikia žmonių? Tai jam užtenka, šiuo metu tai užtenka. Bet tai sako, 5 prieš 5 negali treniruotis. Tai, nežinau tada, ko trūksta. Tai jeigu labai trūksta vieno žmogaus, galima rasti NKL visą laiką tą žmogų. Nežinai. Tai man tas, sakau, vis tiek tu ruošiesi tokiai serijai, ruošiesi labai svarbiam sezono akcentui, KMT kovoms ir tu turi pakankamai laiko pasikvies kažkokį papildymą, jeigu tau labai trūksta treniruotis. Aš tai kelčiau klausimą dėl Urbano ateities, ne vien dėl šios serijos, bet dėl apskritai pastaruoju metu rodomo žaidimo. Man atrodo, kad gali būti tos permainos. Galbūt jos būtų, jeigu Urbanas, kaip sakiau, neturėtų tų visų pareigų, nes realiai dabar Urbanas save atleis turėtų. Tai. Turėtų ateit sakyti, nu gerai, vyrai, aš pasitraukiu. Bet dabar man įdomu, ar jisai vėl būtų asistentu. Ar jau būtų tik klubo prezidentas ir, žinai, pirmoji eilė sėdėtų sudėjęs rankytės ten, žinai, ir žiūrėtų, kaip treniruoja komanda kažkoks kitas treneris. Nežinau, situacija tokia labai trikia, aš įsivaizduoju, kad ir kaip remėjai žiūri, kaip apskritai savivaldybė. Čia viskas priklauso, matyt, nuo piniginių dalykų, jeigu Juventusas nesugebės patekti į top 4, tarkim, sezono finale, tada remėjai gali pasakyti, kad Žydrūnai gal tu užleisk vietą kažkam kitam, nes mums reikia rezultatų. Tai... Jo, ir šiuo metu matom LKL po 15 turų Juventusas 8-7, Šiauliai po 16 turų 10-6. Tai vadinasi, atsilikimas yra vienom rungtynėm mažiau žaista ir dviem pergalėm atsiliekama. Ir ne už kalnų yra Neptūnas, su kuriuo laukia mačas artimiausiame ture. Neptūnas per 13 mačų yra pasiekęs 6 pergalės. Tai realiai pagal prarastus taškus jie lygi šiuo metu yra. Tai va, tai aišku, ten vieni daugiau sužaidė su Žalgiriu ir taip toliau, bet žiūrėti realiai, dabar Juventus yra didelė grėsmė iš Neptūno iš galo nukristi dar poziciją žemyn. Tai tiek Šiauliam, tiek Sibetui labai didelė grėsmė, nors aišku, Neptūnui iki Šiaulių trūksta 4 pergalių, bet yra sužaidę 3 mačius. Tai vienai per kitaip, tai gali būti, kad su Šiauliai žais ketvirtfinalyje, tai ir jokių garantijų, kad apsižaistų Šiaulius toks Juventusas. Jo, tai Antanas Sireika vakar labai jokinga, kartais Instagram stories pasižiūrėjo Dariušo, tą kalbėsiną. Nu, šiandien jūs vadinsiu krepšinio profesorių, Antanai, ne veltui Europos čempionas. Na, taip su humoru galima pasižiūrėti tas istorijas. Bet krepšinio profesorius ką? Krepšinio profesorius pirmą kartą žais Karalius Mindaugo turės finaliniam ketvirtį. Ir jeigu taip žiūrėt paprastai, galbūt pagal komandos sudėtį, solidumą, galbūt atrodytų, kad Juventusas būtų geresnis kandidatas žais finaliniam ketvirtį. Bet kaip tu, Algi, mūsų privačiam pokalbį sakai, kad Šiauliai su savo žaidimo stilium labiau tinka vieno mačio netikėtumą, ar ne? Taip, man atrodo, kad taurės varžybom
Šiauliai, toks stilius, kokį Šiauliai propaguoja, yra labiau tinkamas. Jie žaidžia tą greitą ranangan krepšinį, kaip sako Golden State Warriors LKL. Na, iš tikrųjų, labai daug, vienas prieš vieną situacijų, labai daug tokio lengvumo, kaip pakrista diena. Kodėl? Jeigu jie užmes, tai jie gali, manau, nukalti praktiškai bet ką. Aš manau, kad visiems su jais būtų problemų. Nematau komandos, kuri už tikrai garantuotai laimės pusfinalį prieš Šiaulius. Nematau tokios komandos šiai dieną. Ir tarkim, kuo skiriasi Šiauliai nuo komandos, tarkim, jeigu Šiauliai žais su kiam nors europiniam turnyre. Jiem būtų blogai, nes jie neturi nei fiziškumo, neturi taip, nei kažkokio. Gynybos reikia labai. Gynybos neturi. LKL tai yra labai gerai surinkta komanda, LKL pats tas tinka. Bet kaip matom, nuvažiuojam žaisti šio to Rytų Europos lygoje, atvažiuoja Čekijos komanda, štanga, kaip sako Jonas Vainauskas. Tai tom ir skiriasi, LKL batalijom tai yra tikrai solidi komanda ir galima pagirti Šiaulius, kad jie sugebėjo išėti, matom, eilę metų. Buvo ta komanda, kur mes nuvylė ir taip toliau, ir taip toliau. Bet štai šį kartą gavo burtus, matėm žaisti dabar prie Žalgirį ir taip toliau. Dabar Juventusas puikiai nukautas. Žalgiriui nebus paprasta, aš manau. Jo, Žalgiriui šiaip Šiauliams dar galima, Šiaulius dar galima pagirti už tai, kad surado dar vieną labai aukšto lygio po kažkiek laiko, bet surado tikrai dar vieną labai aukšto lygio gynėją. Aš manau, kad Elmoras yra, turi daugiau potencialo žaisti. Sakykime, jo lubos yra aukščiau negu, pavyzdžiui, Fridrikssono, aš galvoju. Kuris Belgijoje nusėdo. Ja, dėl to, nes jis yra sudėtas geriau, yra 1,90 ūgio gynėjas, kuris yra na, tikrai puikus koreris. Aš manau, kad toks Elmoras nepamaišytų tam pačiam Rytui, tam pačiam Lietkabeliui, tikrai pakeltų jų lygį. Tik reiktų trenerio, kuris šiek tiek prilaikytų jį. Taip, jis statytų tam tikrą vaidmenį, labiau gal naudotų kaip antrą numerį. Drąsiai, tam pačiam sakau, Rytui toks koreris antroje pozicijoje nepamaišytų top 16 etape, aš manau. Elmoras yra polime, kaip metikas, tikrai labai solidus. Na, dabar bus įdomu stebėti, kaip seksis Juventusui, ar bus kažkokie sprendimai priimami, ar žaidėjo korpus, ar trenerių, ar dar kažkur. Gal tiesiog reikia išgyventi kitos FIBA lango pertraukos, nebedaug liko. Jie turės labai daug laiko, nes nežais KMT, tai reiškia, jie dar vieną savaitę turės ilgesnę pertrauką. Užsidaryti ir graužti parketą, kaip sako Urbanas, nes man atrodo, kad kartais Algi ir tie tokie sprendimai išleidžia Millerį vidury sezono dviem savaitėm į ten vaiko gimdymus taip toliau. Nu, neduoda naudos, matom, grįžta Milleris ir komanda visai kitaip. Ir pas Milleris nebeta, žinai. Man atrodo, kad jeigu tu nori kažką pasiekti, rimčiau laimėti, tie tokie išleidimai, nu, gal, dviem savaitėm nėra gerai. Gal į tą KMT nepasižiūrėjo pakankamai rimtai. Tas atvejis ir kaip ir sakiau, jeigu labai jau būtų rimtai žiūrėję, buvo galima dar vieną žmogų registruotis tom treniruotėm. Žinai, jeigu jam yra tikrai problemų 5 prieš 5 sportuoti. Nes Milleris nebuvo į pirmos rungtynės KMT. Tai šiaip iš kitos pusės tokie klubai kaip Juventus, kurie nelabai gali ką nors pasiūlyti legionieriams, na, jie turi jau ten stengti suteikti maksimaliai šiltas sąlygas legionieriams, kad jie išvykę už Utenos apie šitą komandą kalbėtų teigiamai, nes vis tiek be to nelabai turi ką pasiūlyti, nei jie žaidžia kažkiam tarptautiniam aukštesnio lygio turnyre, tarkim, nežaidžia čempionų lygoj. Nedaug trūko, aišku, kaip čempionų lygos. Nedaug trūko, bet vis tiek nežaidžia. Miestas mažiukas, nelabai ten ką yra veikti, tai, ta prasme, nėra labai daug dalykų, dėl kurių, tarpsme, kuriais legionieriai galėtų būti patenkinti ir labai džiaugtis žaisdami Utenoje. Jo, šitą situaciją, tarkim, vakar labai mačiau daug neigiamų komentarų Juventus atžvilgių, kad ką tas Milleris, ką tas Peinas, ant Peino apskritai visi šunius kariami, bet reikia būti sąžiningiam pasakyti, kad na, Peinas buvo nupirktas geriausias įmanomas variantas rinkoje. Bet koks kitas klubas, tarkim, jeigu toje situacijoje būtų Lietkabelis, irgi manau Peiną pirktų. Ta prasme, tai yra, jie ieškojo labai ilgai, buvo daug variantų, buvo daug svarstymo, buvo daug ieškomų. Tiesiog tokia rinka, matom, Pasvalys iki šiol neturi to centro. Nu, nėra ką nusipirkti. Tai Juventusas investavo pinigų, bet paėmė geriausią įmanomą variantą. O ten kaip jisai funkcionuos, kaip jau pataikėsi. Bet sprendimas buvo priimtas teisingas, dėl to nereikia pykti. Jeigu Peinas liks iki sezono galo, tai manau, kad jisai bus žymiai ryškesnis atkrintamosis. Tai va, tai palinkėsim Juventusui dirbti toliau, pažiūrėsim, kas bus. Čia tas taurės turnyras, na ką, reikia nuryti karčią piliulę ir kaip spyrį šikną priimti. Žalgiris vakar nukeliavo Jonavą, pirmos rungtynės serijos buvo atidėtos, kitos vyks kaip tik antradienį. 11 taškų pergalė, bet ta pergalė tokia, kur 9 taškai susikrauti per paskutinį kėlinį. Ir vėl, algi, nėra ką sakyti. Man labai patiko komentatorius, man atrodo, Vilhelmas Bladykas, sako, žinai, jeigu jungtume rungtynės ir parodytume tik Zdovco po vizą, jums reiktų atspėti, ar tai plus 20, ar minus 20, ar lygus rezultatas. Visą laiką lygiai ta pati po vizą, nu nieks nesiskiria. Tuo metu Šešku jungia, raudonas, kaip krabas, vyžiai įsiplėtė, gyslos ant veido, visai kita emocija, visai kitas valdymas.
perėjimas. Aišku, Šeškus yra pagal šitą išskirtinis LKL treneris, bet all in all vėl tas pats apie Žalgirį. Jo, Šeškus visiškas kontrastas, žinai, palyginus su Zdovcu. Na, kitas dalykas man nuo pat rungtynių pradžios kilo klausimų stebint Žalgirio puolimą, ar jie tikrai visi gerai žino derinius, nes pirma taka buvo kažkokia beryšė, tarsi kažką turėjo žaisti, bet tas derinys nulūžo, ar jie ten po to sprendėsi 2-2 berods žaidė Kalnietis ar kažkas panašaus. Vėliau lygiai tas pats po dar kelių atakų, Strėlnikas tada jau kviečiasi Nybo, žaidžiam pick and rollą, meta ten tritaškį pataiko. Po to buvo kažkokių tokių irgi nesusipratimų prieš tą Jonavos mišrę gynybą, jie ten jau pirmam kilinį pradėjo statyti zoną, po to perėdavo į asmeninę po pirmo, antro perdavimo. Tai irgi ten buvo irgi nesusipratimų, tam tikrų matęs nelabai komanda žino, ko jinai siekia tose atakose. Tai, na, čia tokios detalės, bet iš detalių viskas ir susideda ir matom tą tokį bendrą vaizdelį, kad trūksta išdirbimo tų tokių derinių, sakykim, tų mažų dalykų, kad komanda funkcionuotų puolime kokybiškai. Dabar tas žaidimas toks, na, sukrito tritaškai, tai faktas. Ir Jonava iš tikrųjų nemažai davė jų mesti sustojant tą zoną, mišrę gynybą, nemažai gynėsi to vadinamu aisu, ten irgi Žalgiris kelis kartus pikiam popais nubaudė. Tai, sakau, nesikeitė ginamaisiais, bet po to pabandė trečiam kelni pasikeis ginamaisiais ir vėl ta pati istorija, Žalgiris vėl nesugeba užpul. Vėl yra rimtų problemų. Bet kaip dėmesį, kad tai Jonavos susikeitimas ginamaisiais, ne Eurolygos. Taip, ir vėl tos pačios problemos, vėl Žalgiris stovi ir tarp kitko visi tretieji keliniai pastaruoju metu Žalgirio yra labai prasti, kas irgi rodo šį beitą apie darbo rūbiniai. Tai pasižiūrėkim, 17-28-100, šitas mačas, 21-27 prieš Bayerną, 14-20 prieš Prienus. Tai čia yra tų klausimų apie Jurijaus Dobco įtaką ir apskritai jo darbo kokybę šitoje komandoje. Na, aš dar atsimenu, Algi, mes, kai dar Šaras treniravo, visai, ką akcentuodavom tekstuose, kaip Žalgiris trečiam kelny šokdavo į priekį ir visai, ką sakydavom, va, gero trenerio darbo rezultatas. Tai lygiai taip pat, kaip kartuojam gero trenerio, tai čia puikus atvirkštinis epizodas, kaip yra blogai su trečiais keliniais. Ir šiaip, Žalgiris, Janis 31 minutę žaidžia, čia KMT, okei, KMT ketvirtinis, okei, Martino Šileris sakytų, eurolyginė rotacija, čia labai svarbu, bet Jurijus Dobcas gal neiškritęs iš medžio, gal žino, kas tas KMT ir prieš ką mes žaidžiam. Bet panašu, kad Žalgiris šiuo metu tokia komanda, kur neturi visais resursais žaisti prieš visas LKL. Bet tai reikėjo, jeigu Janis nebūtų tiek žaidęs, tai jie gal net laimėjo nebūtų prieš tą Joną. Ir dabar antradienį laukia rungtynės, o vėliau laukia nieka lengvesni etapai, laukia Fenerbahčia ir galiausiai rungtynės su Vilniaus ryto komanda. Tai nepamirškime šitų faktų. Tai nežinau, nu gal tikiuosi antradienį Žalgiris, gal jau ramiau jausis 11 taškų ir gal jau kažkaip parotuos, nežinau, ten Gifajus matom, nežinau, matėm Minutos jau registruotas, gal jau pasiruošęs grįžti, gal jau jis išbėgs. Vėl nežino, bet kuriuo atveju, nu, galim sakyti, kad Žalgiris, jeigu ne vieno kojo, tai pusantros kojos finaliniam ketvirtį. Turbūt sunku tikėtis, kad Jonava atloštų, ar ne? Ne, manau, kad vis tiek Kaune tikrai pasims ir vėl ta pati situacija su žaidėjais. Mažiukais, kurie yra greiti, agresyvūs. Pasižiūrėsim, ar Kaune sustabdys Lekomtą, kuris vėl plovė vienas prieš vieną visus, ką norėjo plauti. Nei Janis, nei Mantas, nelabai ten ir Lukas, bent jau pirmoje pusėje su juo susitvarkė. Ir sukūrė ir situacijas kitiem komandos draugams 7 rezultatyvus perdamai ir 27 taškai bendrai karjeros mačas. Tai vėl ta pati situacija, mažiukas agresyvus, techniškas varžovų perimetro žaidėjas ir Žalgiris nelabai ką gali padaryti, nelabai gali sustabdyti vienas prieš vieną. Tai realiai Jonava iš to ir gyveno, kažkas įsiveržė į baudos aikštelę, numeta kamuolį, pasas, laisvas metimas, pataiko tritaškį, tada jie gyveno. Kažkurio momentu tritaškį nebekrito, sustojo puolimas ir tada jau Žalgiris perlaužė, bet aš šiaip realiai neįtikino kol kas. Nu ir apie KMT turbūt pakaks, viskas kaip ir aišku, plus minus, trys aiškus patikimai, viena koja, pusantros kojos. Sekmadienį laukia LKL, kažkada mes vadinam grandų derbiu, dabar pastaruoju metu lyderių derbių turbūt vadinam, dabar nežinau, vėl granto, bet turbūt gal tebūnė lyderių derbis. Žalgiris su Rytu, Rytas namie priims Žalgirį ir čia turbūt laukia labai įdomu, ar ne, nes Rytas turės labai daug laiko pasiruošti, o Žalgiris vėl rungtynės antradienį, tada keliavo į Stambulą, grįžta ir vėl rungtynės, dabar jau sostiniai. Mm. Jo, tas laikas gali išeiti naudą Rytu irgi. Iš kitos pusės Žalgiris, na, maksimaliai turėtų būti motivuotas po nuo kartą revanšuotis. Tik jeigu taip dėti
abiejų komandų dabartinę būklę vieną prie vienos, žinai, lyginti, tai Rytas yra geresnė būklė. Ir tikrai visiškai kito lygio pasitikėjimas savimi, kito lygio kovingumas toks bendras, netgi sakyčiau, užtikrintumas toks, ką jie daro, tai... Nu, blemba, žinok, nežinau, kas laimės. Tikrai, jeigu taip reiktų rinktis, prognozuoti, negaliu prognozuoti Žalgirio pergalės. Nu, šiandien pirmadienį, jeigu reiktų man dėti pinigus, aš už rytą dėčiau, atvirai sakant. Nors šiuo, kad ir kaip tai skambėtų kažkam juokingai gal, bet pirmadienį šiuo metu, kai vat, turim tokią situaciją, dėtume, kad Rytas laimėtų, nepaisant to, kad Mariso Andūro nėra, ar ne? Net nepaisant to dalyko. Vienintelė priežastis, kodėl aš nedėčiau dabar pinigų visiškai už rytą, tai yra Morisas Andūras. Mm. Nes Jervisas Williamsas kol kas dar nėra ready. Taip. Jie vis tiek turės problemų, manau, priekinėje linijoje su rotacija, tai vienintelė priežastis, kodėl aš nedėčiau pinigų už rytą. Dėl to, kad Andūras gavo traumą. Bet bendrai tai 50-50. Man tai yra 50-50. Nes labai svarbi psichologija. Ta psichologinė būklė yra, manau, šiai dienai absoliučiai ryto pusėje. Ir dar rytas kaip tik žais namie. Irgi labai svarbus taip faktorius. Turės daug laiko pasiruošti, pasitreniruoti. Nu, Žalgiris rungtynės po rungtynių. Vėl Zdobcas galės sakyti, kad na, neturėjom laiko pasiruošti, nežinau, nespėjom, čia kažkur ne, kažko ne, tai nepadarė. Tai visai galima, jo, pasiteisim pilną, čia matom, Zdobcas laiką ras. Ištrauks iš kišenės. Jo, tas. Ir visą laiką galima rasti. Ir jeigu toliau ta rotacija bus tokia kaip rungtynėse su Jonava, kur strėlininkui reikia žaisti 32 minutės ir taip toliau, tai galiausiai savaitės pabaigoje tikrai jausis. Kojos bus pavargusios, tikrai. Kojos bus pavargusios. Ir šiaip pastaruoju metu, jeigu tai pasižiūrėt, Žalgiris toj gynėjų rotacijai, matom, Kalniečių minutės labai apribotos. Tarkim, vakar vėl 14 minučių. Vadinasi, Jūriui nepatinka turbūt iki galo, kaip funkcionuoja Mantas. Akivaizdu, kad bando rasti žaidėją strelnikę, nes mato, kad Mantas nekuria labai daug pats iš savęs. Aišku, jis, Mantas jis labai gerai realizuoja kažkokius tai langus atlikti rezultatyviam perdavimui, bet pats iš savęs jis nelabai gali sukurti, kadangi jis negali praeiti pirmos linijos, jis negali apžaisti žmogaus, negali pritraukti gynybos prie savęs. Ir ypatingai, kai keičiasi ginamaisiais, na, Mantas tampa nelabai reikalingu. Tai bando daryti žaidėjai iš strelninko, bet tada tu netenki strelninko tų savybių, to metimo, iš spot situacijų, vis tiek jisai labiau yra metikas, negu kad kurėjas, jau kažkiek jisai jo žaidimo braižas kitoks pasidaro ir jam nėra, manau, ta pozicija šiaip paranki labai žaidėjo. Iš bėdos gali žaisti, bet tai nėra jo pozicija, tai Žalgiris žaidžia be žaidėjo, ieško to varianto, bet na... Nežinau, nemanau, kad strelininkas ten kažką labai pakeis žaidime. Gal reikėtų vis dėlto grįžti prie Kalniečio ir žaisti, kaip ten tą atkarpą žaidė su juo daugiau ir koks jis yra, toks jis yra, bet bent jau jis kontroliuoja žaidimą. Nu ir ką, labai laukiam tų rungtynių, labai gerai jau sekmadienį ir kaip tik pirmadienį mes atėjo čia, labai gerai pakalbėsim apie tą mačą, tai niekur nedingsim, kaip sakant, labai gerai, kad kartais gerai, kad mūsų laida pirmadienį, kartais nelabai gerai. Šiuo atveju labai gerai, žinai, spėsim, busim pirmi, kaip sakant, aptarę. Ant karštųjų galėsim. Jo, vos ne ant karštųjų, jo. Tai laukiu įdomų savaitgalį, šiaip Eurolyga irgi įdomi, tikiuosi, kad koronavirusos nenukels kokių rungtynių Stambulė, kur Žalgiris bandys prieš Fenerbahčią žaisti, ten daug kalbėti irgi neverta. Matom, Fenerbahčią turi problemų irgi su traumom, Pierre Henry irgi susižeidė, nebuvo savaitgalį, neaiškėjo būklė, bet turbūt Žalgiriui naivu tikėtis pergalės ir prieš tokios sudėties Fenerbahčių. Na, vis tiek jinai popieriaus yra geresnė vienai per kitaip, dėk prie vieno žaidėjų, Henry ir Guduričiaus gynėjų linija vis tiek yra geresnė, kad Kalniečio, Strelnieko ir Lekavičiaus. Priekinė linija vėlgi Bukeris, tas pats Duvirioglu dabar jau gauna minučių ir jisai iš tikrųjų yra pakankamai neblogas centras, aš sakyčiau visą laiką jisai toks atrodė, na, fiziškas didelis centras, su juo nebus lengva, Polonara ir su Olimpiakos sužiūrėjau, na, jie labai gerai atrodė, daug tokio greito krepšinio atsirado, Henry daugiau erdvės atsirado kurti, nes Polonara žaidžia ketvirtoje pozicijoje, nebeužsikemša ta baudos aikštelė, taip. Daug labai naudoja Pierre trečioje pozicijoje paustę, ten prieš Olimpiakose labai išnaudoja jį prieš tuos Olimpiakose mažus penketukus su trim gynėjais, ten pastoviai Lorenzakio ieškodavo Dorsiai, žinai, su Pierru. Tai manau, kad Žalgiris irgi galbūt prie Žalgirį tiek jisai nežais paustę, nes jis tiek nelabai yra ką taip atakuoti, bet tai yra svarbi dalis, tai yra žymiai svarbesnė komandos dalis, negu kad buvo prieš tai ir jie tiesiog Fenerbahčia yra gana nenuspėjami, nelabai žinai, ko aš įtikėtis, nes vėlgi, mačas su Olimpiakosu buvo labai geras, o šį savaitgalį Turkijoje pralaimėjo komandai, kuri prieš tai buvo laimėjęs vieną mačą. Tai
Irgi sunku, daug ką pasako. Labai sunku pasakyti, ko ten tikėtis iš tos komandos dabar šiandienai. Dar aišku, galima pridėti, kad Džordžiu sunegalavo, tai be trenerio likusi komanda pralaimėjo ir neaišku, ar ten COVID-as, ar šiaip kažkas negerai, tai vat, irgi, čia irgi turbūt svarbus aspektas, kai asistentas vadovavo komandą, kaip ir treneris. Jo. Tai čia irgi svarbus aspektas, tai šią savaitę įdomaus krepšinio. Tai gero krepšinio, ačiū, kad žiūrėjote. Jeigu esat patronai, žiūrim toliau, jeigu ne, pats laikas tapti. Sėkmės, iki. Iki.